Tai jo, tai aš turiu va tokį robotą. Ir tiesiog šitie ratukai mums pažįstami iš Makerspace'o. Tai pasiėmiau šitos ratukus, pasiėmiau kontrolerį ratukų, sujungiau su Raspberry'u, Raspberry'o kamerą šį čia, prijungiau atstumo matuoklį ultragarsą ir bandau su to robotu pažaisti, kad jisai biškiai autonomiškai važiuotų, labiau kad ką nors pavežtų, nes čia mane lengvai poveža, vaikus lengvai poveža, krovinį lengvai poveža, tik tai reikia padaryti, kad būtų švelnus valdymas, kad trukčiau to labai, nes kai atleidi gazą, tai nukrenti nuo robotų. Tiesiog staigiai labai reaguoja toks trūkumas vežant žmogų, bet ištaisom atsargiai vairuojant arba to programuojant biškiai. Šiandien bandžiau programuoti, tai kažkas sugedo, kažkas pradėjo geriau veikti. Kaip tada? Tai tas linksmas man su šitu robotu iš techninės pusės, kad šitas va kontroleris valdomas per serialą iš Raspberry. Ir Raspberry prisijungia prie mano namų VPN-o. Ir tada, kai nuvažiuoja toliau negu Wi-Fi'us jau gaudo, tada telefonas per turinkę pradeda veikti. Ir tada Raspberry randa Wi-Fi telefoną ir toliau važiuoja, žodžiu, per 4G. Tai kai prie namų, tai Wi-Fi veikia, kai nuo namų nuvažiuoja, tai 4G. Ir telefonas irgi prie VPN tą pačią prisijungęs, tai visas šitas robotas su dviem tinkle esančiais aparatais yra mano namų tinkle. Ir tada labai lengva prie jų prisijungti ir ten ką nors pakoreguot vidury kelio. Ir labai nustebino, kad 4G Lietuvoje nuo Kaune taip puikiai veikia, kad visiškai nepastebiu skirtumo ar Wi-Fi'us ar 4G. Iš tikrųjų, šitam vaizdui, kurį čia turiu, tai Raspberry kamerai ir telefono kamerai gale. Ir tada dar biškį sensorių informacijos. Jo, aš čia pasidariau tokį vaizdą, susidėjau kvadračiukus, kur matosi Raspberry kamera, kažkas su spalvom jai negerai, bet nesigilinau. Gale rečiau kadrai įeina iš telefono IP kamera, tokios IP webcam programėlės. Oi, ant dronų užvažiavau, atsiprašau. Dronė. Ir kai šitie Raspberry kamera eina kvadračiukais, tai reiškia jau blogas ryšys iš tikrųjų ir nežinau, ar mane dabar girdit, bet tikiuosi, kad girdit. Tai kai eina tas va yra robotukas, baltas kvadračiukas, tai rodo iš ultragarso sensorių atstumus, kokius gauna, paišo. Dabar iki sienos 28 centimetrai. Būtų geriau nevažiuot toliau. Pasisuki, paišo iš šono, kad yra siena. Ir iš telefono pasiima per GPS koordinates, daugmaž pagauna, bet plius minus 10 metrų, aišku, nes telefonas po fanerą 3 milimetrų. Tai biškiai trukdo antenai. O iš priekio toks. Ir kažkaip labai didelės idėjos, ką su tuo robotu veikti neturiu. Bet labai norėjau pasibandyti, kiek čia galima pridėlioti ir labiausiai kaip toli gali važiuoti, žodžiu, ramiai. Jeigu namie sėdi, kaip tą robotuką gali toli nuvežti, kol dar drąsu, arba kol koks pirmas bordiūras, kuris per aukštas užlipimą. Tai kol kas dar toli nenuvažiavau, tik kokius 300 metrų, bet visai linksma kažkaip. Dar yra, kadangi telefonas, tai ten yra ir turbūt gali ir kolonėlę paimti, ir mikrofoną. Čia išgręžiau skylutes, kad galėčiau girdėti, kai vaiką vežu, ką jis rėkia. Stabdyk, sako. O šiaip labai norėčiau uždėti ant viršaus kokią, kaip jau rašiau, slekią ledų gaminimo mašiną ir padaryti va tokį pardavėją ledų automatinį Laisvės alėjoj, bet nežinau, ten tie, kiek žiūrėjau, soft ice minkštų ledų aparatai, visi rankiniai yra. Reiktų kurti pačiam ir biškiai baisoka. Tai tikriausiai tiek. O kodėl pirmos kameros vaizdas toks raudonas? Tai čia Raspberry infraredas įtariu. Kai mes darėm kažkada, darėm stimą per Raspberry, tai ten buvo tiesiogiai berods jo. Tiesiogiai programėlė Raspi Vid, kažkokia ten, kuri Raspberry streaminimui skirta. O šičia paleidau kažką, kas naudoja WebRTC, tiesiog paėmiau iš GitHub Dokerio konteinerį, paleidau ir jisai žiauriai gerai prisitaiko prie kokybės ir streamina
per websocket tą mano webą, aš tik tai vieną eilutę įdedu ir čia įdeda tą kodrėčiuką. Ir galbūt, kad ta pati programėlė neteisingai paleidžia kameros parametrus kažkurios ir viskas. Bet labai šaunu, kad prie kokybės prisitaiko. Tai dabar nieko nesimato, bet tikriausiai dėl to, kad jie geriau negali. Tai spalva, tai dėl to, kad laukas, laukia infraredas, šita kamera be infraredos filtro yra. A, va kaip čia. Čia, jeigu į Space'o streamą pažiūrėtumėt, tai irgi matosi, kuri kamera be infraredos filtro šiuo metu. Mhm. Jo, bet namie kažkaip irgi jaučiasi tas ir... O tai yra, antra kamera rodo iš telefono vaizdą? Jo, antra iš telefono. Iš galo, tipo, kaip ten rodo. O kaip tu tada iš telefono pasiėmi tą vaizdą? Tai yra IP webcam tokia labai stebuklinga programėlė. Tikrai nuostabi. O tai tas... mokama, bet... jinai mokama, bet iš jos ten pasiimti viską gali. Ir sensoriai ir informacija, ir akcelerometras, ir koordinatės gali pasiimti per JavaScript, o tiesiog įdėjau kaip paveikslėlį šį. Šitą įdėjau kaip paveikslėlis iš kito IP, kadangi visi yra vienam tinkle per VPN. Tai yra ir Raspberry's ir telefonas. Tam telefone paleidęs tą appsą ir paskui gali HTTP užklausom kvierinti ir gauti info. Jo, galiu atsidaryti tiesiog ir ten jis turi interfeisą puikų. Gali bet kokį paversti. Bet telefoną Androidinį gali paversti kamerą. O čia kaimynai nori pasivažinėti. Tai čia biškai būtų jau geresnė kokybė. Aš ten prilėtinės, nes galo mažiau reikia, kad nestabdytų, kaip per kargė važiuoja kur nors. Nu, ir gigabaitai labai sukasi greitai. Na, taip. Tai šitas vadaiktas turi virtuvėje audio. Tiesiog paspaudė ir gali šnekėti su žmonėm. Ir ši čia yra dar sensorių visas rinkinys, kurį iš kurio aš pasiėmu šitą procentukus baterijos telefono. Ir GPS'ą, dabar neužkrauna, bet žodžiu, ten yra ir akcelerometras, ir rotation, ir kompasas. O dėl saugumo kažką galvoju, ar ten buvo mažas prioritetas šio vietoj, nu, tipo, kad tik padaryti. Tai dėl saugumo, tai tik tiek, kad pasiėmė ir nešiek, aš jau daugiau, 3 kilogramai, tai ką čia prigalvosi? Nu, labiau, kad perimt valdymą kažkaip ten, gal įmanoma, nežinau, ar įmanoma iš viso. Perimti valdymą, tai ne, neišeis. Lengviau perimti robotuką. Jis robotukas tyliai ramiai užšifruotų kanalų jungęs prie mano namų ir čia mano namie sėdė jisai. Prie man rūtė ir niekas ten negali prie jo prieiti.